pusė 8, laikas judėti kelią. 30 km iki sienas. Šiandien planas atsidurti kuo arčiau Slovėnijos sostinės. Reikia kuo arčiau pasiekti. Kelias praktiškai asfaltas, įkalnės nuokalnės, ištisai, daug fūrų, kas mane labai patinka. Per šias dienas panašiai Čekija, bet dabar esam Slovenijoje. Nusižiūrėjau vieną tvenkinį, tikiuosi pavyks ten rasti krantą nusimaudyt. Jau numyniau šiandien 50, buvo kalnų, bet dabar pavyzdžiui toks kelias. Galvojau, čia pavyks nusimaudyti, bet viskas ne taip, kaip įsivaizdavau. Nepavyks. Pamačiau upę, šraunoką, nėra labai smagaus kranto. Nepavyko man rasti krantą. Važiavau, dabar į parduotuvę pasiėmiau vaisių. Pasikeičiau makę, kad pečiai nebeje. Dėktų daugiau. Dabar pats įkaštas saulės. Pirma įkalnė, jau toj baigsis, į kurią veduosi. Viso šlapė. Ką tik prabėga čia stirna ir lapė. Rodo ežero po dešinę. Reikia nuvažiuoti patikrinti. O jeigu neužilgo bus upė, bet aš spėjau, jinai irgi bus rauni ir gal bus krantainės miestas, bet neaišku. Slovenijai man įsiseka su maudynėm. Aš matau ežeriuką. Du ežeriukai. Bet čia žvejam bus. Čia bus žvejam. Kaip čia vanduo atrodo? Neką nesupranka, čia rašai. Varom iki upės. Netoli yra upė. Kokie spalvoti. Viena daugiabučiai. Aš dabar žiūriu maršrutą ir žiūriu, kad liko iki sostinės nuo apie 120-130 km. Ką reiškia, kad aš ją pasieksiu tik rytoj ir klausimas, ar aš ją spėsiu rytoj pamatyti.
Nes gali būt nespėsiu po to iš sostinės išvažiuoti, tai gali būt, kad reikia pasiimti rytoj nakvynę tenai. Ir poryt ryte ją pamatyti. O šiandien užsibaigti čia, kur esu. Eiti, išsimaudyti. Baigsis technika man išsikraus rytoj, tai man vienu ar kitu atveju rytoj reikia nakvynės jau ar kempingą ar kažkur kitur pasikrauti viską. Nusižiūrėjau tokią vietą. Dar neaplankiau to miestelio centrą, manau, kad grįšiu aplankyti. Aš dabar man reikia labai išsimaudyti. Iš tos pusės nelabai. Tai aš va per tą tiltą atvažiavau. Čia centras dabar šito miestelio. Ir reikia įsimaudyti greičiau. Nes jau 5 valandas vakaro ir aš visą dieną myniau ant saulės. Ir aš nebegaliu nieko daryti daugiau. Apart tik tos minties, kad noriu išsimaudyti. Turiu 115 km. Sutikau vokiečius, jie irgi sakė, kad dabar prasidės link Liublianos minant įkalnes, kalnai. Išsimaudžiau dabar labai gerai, aišku, sakė, čia šitas rovė irgi pavojingai yra, bet sakau, aš giliai ten nejau. Tik prie kranto, ten daug akmenų, tai nebuvo labai patogu, bet bent kažkas. Grįžtu atgal pasižiūrėti centro. Dar sustavau parduotuvėje. Nusipirkau sūrio gaudos holandiško Slovenijoje. Suvalgiau sumuštinius ramiai ant pavėsio. Kažkaip dabar bus įkalnių, manau, tai reikėjo kažkaip prisiverst, pasistiprint. Taip patinka čia sėdėti, čia taip patogu. Turiu minčių čia likti. Per visą valandą, kiek čia dabar pabuvau, čia iš vis nieks nie ir nevažiavo. Iš čia irgi sunkiai matos, kad kažkas yra. Aišku, čia stotelė ryte gali būti žmonių. Bet jeigu taip eini, irgi nesimato, kad kažkas ten sėdė. Ar miega. Vienam pažiūrėsim, kada pirmas autobusas, kad žinočiau, kada keltis. Aišku, apie 4, 6 dar rytoj. Rytoj nėra net autobusų. Rytoj 6. Tai niekas stotelė ir nestovės. Tikiuosi, čia iki 12 tie varpai neskambės. Dangus visas apsiniaukęs. Čia vėjelis kyla, patikrinau orus, rodo šiek tiek lietaus. Dar ne dabar, bet nuo jų ryto. 30%. Vėjelis gerai labai gaivino mane. Ir eisiu aš miegoti. Aš palapinės kol kas nesistatau. Pabandysiu čia numigti. Rytoj turėčiau pasiekti kempingą. Tai rytoj pamogosiu. Vėl palapiniai. Vaivairinsiu. Ačiū, kad žiūrit. Ir linkėjimai iš Slovenijos.